Labas vakaras, mėlyjei, Lietuvos televizijos eteryje pinigų karta ir šio vakaro tema yra speciali. Visa laida skirta šiai temai, tai yra vyriausybės ekonominių sprendimų įvertinimas. Ar jie buvo efektyvūs, ar jie buvo netokie efektyvūs, galbūt jie netgi buvo žalingi. Apie tai kalbėsime mūsų reportažuose, o taip pat su mūsų studijos šio vakaro viešne, finansų ministre Ingrida Šimonytė. Labas vakaras, ministre. Labas vakaras. Prieš reportažus pradėkim labai tokį glaustą, galbūt trumpą įvadą. Kaip Jūs manot, kurios priemonės, kurias taikė Jūsų vyriausybė, ekonominės priemonės, Jums atrodo suveikė efektyviausiai, pasiekė tą maksimalų efektą ar bent jau to efektą, kurio Jūs tikėjote? Na, pirmiausia reikėtų, kad atsakyti tą klausimą, pirmiausia reikėtų atsakyti klausimą, o kas buvo Lietuvos problema. Tai Lietuvos problema iš tikrųjų buvo ta, kad 2007-2008 metais buvo priimta daug sprendimų didinančių išlaidas, kuriem finansuoti nebuvo jokio ilgalaikės perspektyvos. Ir tiesą sakant, tie, kurie priėmė tuos sprendimus, nelabai apie tai galvojo. O kuo reikės mokėti tuos padidintus atlyginimus, padidintas pensijas ir padidintas kitas išmokas, tuomet, kada pajamų nebus tiek daug, kiek buvo 2007 ir 2008. Tai aš manau, kad visos priemonės išlaidų srityje, mažinančios išlaidas priemonės, buvo ko gero pačios prasmingiausios ir bet kokia deficito mažinimo teorija tą sako, kad išlaidų mažinimo priemonės ir ilgalaikiškesnės, ir patvaresnės, ir teisingesnės. O jau mokesčių didinimui arba pajamų didinimui turėtų būti skiriama, na, gerokai mažiau dėmesio. Tarkim, ekonomistų rekomendacijos yra nuo penktadalio iki maksimum trečdalio. Nes pagrindinė problema buvo vis dėlto ne tai, kad staiga sumenko pajamos, o tos sumenkusios pajamos tiesiog išryškino problemą. Problema buvo iš tikrųjų nepamatuotai didelės išlaidos. Iš kitos pusės, žiūrint, kurie sprendimai buvo neefektyvūs, ko jūs nedarytumėt dabar, pamatę jų reakciją, galbūt visuomenės reakciją į tos sprendimus, verslo reakciją į tos sprendimus, ar vis dėlto jūs, kaip sakoma, gelžbetoninių sieną, viskas, ką mes darom, yra teisingai reikalinga? Ne, aš manau, kad yra skirtingi dalykai. Vienas dalykas yra strategija, tai yra pati kryptis. Kryptis yra suglausti, kaip įmanoma labiau suglausti pajamas ir išlaidas. Ir čia aš manau, kad jokios kitos strategijos negalėjo būti, todėl kad kita strategija būtų buvus tiesiog valiutos devalvavimas. Ir tai, netgi tai nebūtų atleidę mūsų nuo pareigos sumažinti pajamas ir išlaidas. Tiesiog būtų buvusi visiškai kita kaina tų priemonių. Taktikos prasme, na, įvairių pastabų buvo ir aš galbūt pati turėjau tam tikrų pastabų. Manau, kad kai kurių sprendimų galima buvo ir nedaryti. Pavyzdžiui, prisiminkime istoriją su padidintu pelno mokesčiu ir sumažintu gyventojų pajamų mokesčiu. Tai manau, kad padidintas pelno mokestis paliko labai daug erzelio, sutrikdė šiek tiek investuotojus, kurie žiūrėjo į Lietuvą kaip į palankį investicijom valstybę. Kita vertus, kas prisimena šiandien, kad gyventojų pajamų mokestis buvo sumažintas 2009 metais. Manau, kad jeigu paklaustume žmonių gatvėje, tai turbūt labai retas tą apskritai prisimintų. Ir tikrai tuo metu, kada vyksta didžiuliai pokyčiai ekonomikoje, kada vyksta didžiulės prisitaikymo pastangos, tiesą sakant, tokie sprendimai, jie nei žmonėm atrodo patrauklus, todėl kad žmonės to tiesiog nepastebi ir, tiesą sakant, finansinė išraiška tai nemažai kainuoja. Tai manau, kad man atrodo, kad būtų buvę geriau turėti mažiau sprendimų, bet stambesnių. Na, buvo gana daug tokių smulkesnių sprendimų, kurie mano supratimu galbūt ne visada buvo būtini, tai ką aš ir minėjau, kita vertus, išlaidų mažinimo sprendimai taip pat kai kurie buvo priimti vėliau, negu kad juos buvo galima priimti. Tarkim, 2009 metais vyriausybė teigė, kad nebus mažinamos socialinės išmokos ir galvojo, kad pavyks to išvengti. Viena vertus, galbūt galima buvo taip viltis, bet tiesą sakant, labai daug pagrindo tokiai vilčiai nebuvo. Ir visiena tas išlaidas teko mažinti nuo 2010 metų. Tai ko gero, jeigu mes būtumėm tuos sprendimus priėmę anksčiau, jeigu būtumėm tiesiog neturėję labai daug tabų, 2008 metų pabaigo ar 2009 metų pradžioj, galbūt dabar mūsų padėtis būtų lengvesnė negu kad šiuo metu yra, todėl kad mes būtumėm tiesiog mažiau pasiskolinę. Kitaip sakant, jeigu atmestume, kaip jūs minit, tabų, kurios galbūt galima, prie kurių galima dėti politikų sprendimai lygybės ženklą, jūs manot, kad taktiniam lygmenyje reikėjo netgi griežtesnių ekonominių sprendimų? Na, kai kurių sprendimų galbūt nereikėjo, kai kuriuos sprendimus, kuriuos vis tiek galiausiai priėmėme, ko gero reikėjo priimti anksčiau, bet tokia logika yra paties politinio kompromiso, todėl kad, na, tada, kada yra ir vyriausybė koalicinė, ir dauguma koalicijos, ir nuomonių yra įvairių, ir 2008 metų pabaigoje tikrai požiūris į tai, kaip atrodys 2009 metai, buvo labai nevienareikšmiškas, finansų ministerija buvo tarp tokių pesimistiškiausių,
sakykime, prognozuotojų tuo metu mačiusi maždaug 5% kritimą, o realiai prisimename, kad turėjome 15% kritimą 2009 metais. Tai žinoma, nebuvo lengva pasakyti, kiek mums iš tikrųjų tų priemonių reikės, kad mes kažkaip tai su tuo iššūkiu susidorotumėm. Tai labai pykti dėl to, kad vieni sprendimai buvo priimti, kiti nebuvo priimti, irgi negalima. Bet kita vertus, vėlgi pasikartosiu, kad dėl pačios krypties, tai yra dėl to, kad mūsų pagrindinė problema buvo ta, kad skylė tarp pajamų ir išlaidų pradėjo žiotis labai staigiai, kai tik tai dingo pajamos, o pajamos tokiais atvejais dingsta irgi labai staigiai, tai tiesą sakant, jokio kito sprendimo, kaip tik tai tą skylę bandyti suglausti ir nebuvo. Na ką, jūs paminėjote žodį pykti, ties to gal atsispirkim, pasižiūrėkim mūsų pirmąjį parengtą reportažą apie interesų grupės, kurios buvo tiesiogiai susijusios su išlaidų mažinimu, su atlyginimų mažinimu ir su taip pat pasižiūrėkime mūsų eksperto komentarą.